That's the Sonic the Blue Guy and Mr. Vincent. They were going to tell you a story about the boy who lived. Let's go, give us the beat. Tik krašti visi pasaulio vaikai, taip jau žina. Berniukas, kuris liko gyvas. Žaibo randu jis atvyko pas tėtą ir dėdę. Ir visus 11 metų jis jiems tarnavo. Bet tą vieną sandį apsinu, duršių namus užpylė netikėtais laiškais. Jo, ir tada jis žinojo, kad yra burtininkas. Jo, yeah, burtininkas. Hogwartsas jau tapo jo namais, yeah. Dumbledore'as McGonagall, kaip antrais savais. Bet taip pat, oh no, Voldemortas grįžo. Avada Kedavra. Man atrodo, kad čia ne Voldemortas. Bam, ir ją valstybė su UK krikščioniškom mokyklom banino Harry Potterio seriją. Jo, jo, banino. Yo, J.K. Rowling, what about now? Jūsų populiariausia knyga tapo uždrausta. Užrakinta, surakinta, uždaryta. Ji tapo uždrausta knyga. Jo, jo, yeah. Užrakinta, surakinta, uždaryta. Raganystės satono šventinimas. Tiktųjų dvasių prisukimas. Pagrindiniai Harry Potterio suėmimo dalykai. Jo, jo, jo. Nu, įdomi čia išėjo. Valdovas Voldemortas tapas, jis nesužiu, kai mokščių valdžia. Bam, ir jo pačio nebėra. Sunaikinatams tas Valdovą be jokių horų prūsų. O dar dėmiau, Dumbledore'ui neišėjo. Net kai didį mūtininką sunaikino. Wizarding World'as subirėjo. Na gerai, gerai, gal šiandien taip net taip blogai. Uždarbas jis buvo atskutose UK mokyklose. Iki šiol jis debutuoja beveik visam pasaulį. Nu čiučiutį yra dartas ir religion šulėse to draudimo. Draudimo. Bet atsais vaidinamo. Yes, yes. Bibliotekose jų pilnos lentynos. Jo, jo, pilnos lentynos. Atsinė knyga vis dar dominuoja. Jau nereikia čia jų pergyventi. Dėl kelių draudimų viskas jau ok. Ir nebeturi kas pasakyti. So thank you guys, kad išklausėte mūsų šito repo. Yo, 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 we're done.